Atlikome auditą vaistų prieinamumas gyventojams ir jo rezultatai rodo, kad vaistai į kompensavimo sistemą galėtų būti įtraukiami operatyviau. Vėluota priimti apie 92% sprendimų dėl vaistų kompensavimo arba nekompensavimo. Dėl to kai kuriems pacientams vaistų teko laukti iki 2,5 metų. Kompensuojamų vaistų kainyno administravimas galėtų būti tobulintinas. Šiuo metu vidutiniškai apie 30% vaistų grupių, kuriuose yra tik po vieną tiekėją. Ir tai neoriginalaus preparato tiekėjai. Sutrikus tokios grupės tiekimui, prireikia daugiau laiko siekiant rasti pacientams kitą vaistą. Prie racionalaus vartojimo galėtų prisidėti farmacinės rūpybos paslaugos. Tačiau šiuo metu reglamentuota tik viena – įkvepiamuosius vaistinius preparatus vartojantiems pacientams. Ją teikia tik 6 vaistinės iš visų Lietuvoje veikiančių.